Labas vakaras, brangų žiūrovai. Kviečiu pasižiūrėti antradienio spalio 24 dienos kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Darnaus judumo priemonės Jonavoje pretenduoja tapti žaliausiu projektu. Susisiekimo ministerija pirmą kartą skelbė ES fondų investicijomis įgyvendintų išskirtinių projektų apdovanojimus progreso kelias. Jų metu renkami 9 projektai, lėmė didžiausią vertę susisiekimo kokybei, kasdieniams žmonių gyvenimo sąlygoms, Lietuvos įvaizdžiui ir pritraukiant tarptautinės investicijas. Gyventojai kviečiami balsuoti iš viso 9 kategorijose. Balsavimas vyksta internetu. Aktyvias nuorodas į balsavimą taip pat rasite rajono savivaldybės svetainėje jonava.lt skiltyje naujienos. Straipsnio viduje darnaus judumo priemonės Jonavoje pretenduoja tapti žaliausių projektų. Paspaudus aktyvią nuorodą atsivers visi šalies projektai. Jonavos projektus rasite pažymėtus 8 punktų kategorijoje už žaliausią projektą. Kaip prašoma balsavimui pateiktame aprašyme, darnaus judumo projekto metu Jonavoje buvo įdiegtos informacinės švieslentės miesto stotelėse ir autobusuose, pertvarkytos ir įrengtos naujos viešojo transporto stotelės, suremontuoti dviračių, pėsčiųjų takai, įrengtos dviračių stoginės ir saugyklos. Pirmą kartą organizuojamame konkurse daugiausia dėmesio skiriama projektams, kurie skatina darnios aplinkos kūrimą, saugesnės, patogesnės susisiekimo infrastruktūros plėtrą, skaitmeninės technologijas, tvarius kasdienius įpročius. Jonavos kultūros centro krašto muziejuje atidarytos Jonavos krašto tautodailininkų ir skulptoriaus Rimanto Zinkevičiaus darbų parodos, kurios bus eksponuojamos iki lapkričio 17 dienos. Kviečiame pasigrožėti puikiais darbais, apie kuriuos plačiau pasakoja muziejaus edukatorė Rasa Kulytė Liubienė. Gerbiama Rasa, Jonavos krašto muziejus garsėja ne tik tais edukacijomis populiariomis ir vis gausėjančiamis, bet taipogi ir aktyviomis parodomis. Ką šiuo metu siūlote jonaviečiams ir ne tik pasigrožėti, pasižiūrėti? Atidarėme prieš porą savaičių 2 parodas. Tai tradiciškai Jonavos krašto tautodailininkų darbų paroda ir mažoji salytei visada kviečiame svečią. Šį kartą turime Ukmergiškio medžio drožėjos skulptoriaus kryždirbio Rimanto Zinkevičiaus darbų parodą. Kuo šitos parodos ypatingos? Na, va, pavyzdžiui, dabar žiūrovai jums tiesiai už nugaros matot ale tarsi užuolaida, bet iš tikrųjų, kas čia yra, juostos autos? Taip, čia yra vidinės juostos, mano už nugaros, mūsų tekstilės meistrės Živilės Laurinavičienės. Tai manoma pačios seniausios juostos, bet šiais metais ypatingą dėmesį skiriam aukštaitiškoms juostoms, nes yra aukštaitijos metai ir aukštaitiškos juostos yra išimtinai aukštaitijos paveldas, reprezentacinis ženklas, nes tik aukštaitijos regione buvo šitos juostos pinamos. Tai juostų pinėjų išties turim labai daug, būtent šitą rūšį atstovauja Elona Liktaravičienė, mūsų meistrė, ir dar turime Ilonas Menčenkovenės ir gyvitinės juostas. Tai tekstiliai tikrai daug, daug vietos, daug dėmesio šiais metais ir pinti, vat, kaip tik tai ruošimės penktadienį, mokinsime pinti būtent šitas juostas. O iš tiesų tai aukštaitijos kaime amatai tie tradiciniai, jie klestėjo 19 amžiaus, 20 amžiaus sanduroj ir nebuvo kaimo, kuris neturėtų kalvio ar staliaus, mezgėjos, audėjos. Kiekvienam kieme buvo moteris, kuri ir margino margučius, ir pinė sodus. Ir tai buvo įprastas reiškinys, dabar jau jam suteiktas ypatingas statusas, turim dabar globoti, saugoti. Na ir įspūdinga kolekcija yra kasmet Regina Jegoravienė, mūsų karpinių meistrė, paruošė vis naują karpinių kolekciją. Kaip tik ir norėjau klausti, nes iš tolo atrodo kaip nertos vašelių servetėlės, o iš tikrųjų karpiniai iš popieriaus. Taip, o čia yra karpiniai ir jie yra skirti servetėlės po vazonais, nes
buvo daug įvairių karpinių ir užuolaidėlių, ir netgi karstus dekoruodavo užuolaidėlėm, ir žibalinių lempų gaubtus, ir šventuosius paveikslus puošdavo. O dabar naudoja turbūt kalėdiniams papuošimams, atributams karpytas snaiges? Tai snaiges, taip, bet jau gal yra toks šiuolaikinis reiškinys, bet čia eksponuojamos yra būtent servetėlės po vazonais. Ir tam yra skirti vat šitie karpiniai. Tai labai gausi graži kolekcija. Dar turim naujų žmonių, ko galim labai pasidžiaugti. Turim karpinius vat ten juodame fone. Tai yra gimnazisto, 12-oko, Jeronimo Ralio gimnazijos mokinio. Na, jau žusino darbai. Išties tokie labai įdomios interpretacijos karpinių. Labai džiaugiamės, kad atsiranda jaunų žmonių, nes pavasarį jisai planuoja dar savo autorinę parodą per abis sales. Tai labai intensyviai visą vasarą dirbo jaunas žmogus, tai išties labai, labai smagu matyti tokį susidomėjusi vat liaudės menais ir karpinių to amatų žmogų. Taip pat turim naują dar vieną amatininką, kuri sertifikuota amatininką, Alberto Lukša. Jisai visai neseniai 22 metais gavo sertifikatą ir sertifikuoti yra jo dubenis, lėkštės, padėklai. Ir išties labai įdomus žmogus, labai gražiai pristatė savo darbus, labai domisi archeologija ir visais tradiciniais amatais. Tai kągi mes dar turim tradiciškai jau ketvirtus metus ar berods penktus dalyvauja mūsų šaukščius Artūras Aleksa. Ir šiais metais jisai debutavo su paukščiais, drožinėtais paukščiais, mokėsi šio amato pas tokį garsų alitiškį meistrą Saulių Lampicką, kuris pernai pas mus viešėjo, tai vat tokie gražus jo paukščiai. Dirba jisai tik tai su žaliu medžiu ir nepjauna savo dirbiniam medžio, bet randa nukritusi sode. Tai toks gražus pavyzdys. Tai galbūt jau neatskleiskit visų paslapčių, nes paskui atėję žiūrovai neturės ką žiūrėti. Papasakokite šiek tiek detaliau galbūt dar apie svečio parodą, ką lankytojai išvys atėję. Rimantas Zinkevičius 40 metų vadovavo Ukmergės tautodailininkų sąjungai. Turi kelis aukso vainikus, tai yra respublikinė konkursinė paroda Lietuvos mastu. Yra irgi dukart Liongino Šepkos premijos laureatas. Pragyvena iš savo amato, dirba, sakydavo, kad dirbu po 14 valandų per parą. Ir dabar truputį jau mažiau, nes jau sensta, tai šiek tiek save tausoja. Įdomi paroda tuo, kad jisai dirba su juoduoju ąžuolu ir jisai yra iškeltas, prie jo namų yra Šventosios upė ir tas ąžuolas yra iškeltas iš tos upės ir nustatyta mokslininkų, kad tai yra 1500 metų senumo ąžuolas ir jisai ten puikiausiai išsilaikęs ir kai jį iškelia iš upės dugno, jisai būna toks labai minkštas ir labai jisai sparčiai kietėja ir reikia jį laikyti drėgnai, kad dar galėtum su juo dirbti. Vat, tai labai įdomiai pristatė savo darbų parodą, įdomus darbai, istorinė tematika, etnologiniai tokie skulptūrai, tikrai spūdingos. Na, bet dar labai noriu pasidžiaugti mūsų darbais ir medžio daug turim labai meistrų ir turim dievdirbių. Štai Janina Listvina labai retas reiškinys, kai moteris yra dievdirbė, medžio drožėja. Tai tikrai unikalu ir šiais metais, jei dabar 84 metai ir jie atėjo dar su padarytų naujų darbų. Tai taip džiugina. Tai ir visą reiškia savo prosenelių, senelių vardais pavadintus, jinai ir šventuosius padarė, būtent skirti tie darbai jos giminėms ir artimiesiems.
Kiek laiko veiks šita paroda, kur bus galima susipažinti, va būtent su jūsų apie pasakotais autoriais? Iki lapkričio 20-os abi dvi parodas eksponuosim ir dar labai gražus iš tiesų, saulutės labai gražios mūsų kalvio, kuris mum Jonvabaliuva paruošė pagamino, tai turim ir tradicinėje dirbinių saulučių, kuriamis buvo pošiami kapinių vartai, stogastulpiai, koplytstulpiai ir bažnyčių stogai, tai irgi tokių naujų, irgi turim darbų. Labai smagu, kad visi šiais metais labai pasistengė, nes aukštaitijos metams skirta paroda, tai išties labai daug naujų darbų ir tas labai džiugina. Bus tik akis paganyti, tiesa. Taip, tikrai. Ačiū už pokalbį. Ačiū Jums. Visuomenės sveikatos biurai šalies ugdymo įstaigoms ir bendruomenėms dalins COVID-19 savikontrolės testus. Sveikatos apsaugos ministerija informuoja, kad savivaldybėse veikiantis visuomenės sveikatos biurai šalies ugdymo įstaigoms ir bendruomenėms sudaro galimybę neatlygintinai gauti savikontrolės testų, skirtų koronaviruso infekcijos diagnostikai. Bendrojo ir iki mokyklinio ugdymo įstaigų bendruomenės jau gali neatlygintinai gauti savikontrolės testų mokiniams, jų artimiesiams, pedagogams, kitiems specialistams. Minėtų testų paskirstimų bendruomenėms rūpinsis savivaldybių visuomenės sveikatos biurai, kurių visoje šalyje veikia 49. Taip pat biurai gali testus dalinti bendruomenėms savivaldybėse vykstančių renginių metu. Sveikatos apsaugos ministerija primena, kad koronaviruso infekcijos ligos sukėlėjas vis dar cirkuliuoja populiacijoje, o šiuo metu stebimas sergamumo didėjimas. Todėl labai svarbu, kad būtų užtikrintas kuo didesnis simptomus jaučiančių asmenų testavimo prieinamumas. Nacionalinė visuomenės sveikatos priežiūros laboratorija į savivaldybių visuomenės sveikatos biurus pristatė reikiamą kiekį minėtų testų, kad jie kuo greičiau pasiektų savivaldybių gyventojus. Praktika skatinti testuotis taikoma ir kitose šalyse, pavyzdžiui, JAV, kur COVID-19 savikontrolės testai gyventojams siunčiami paštu. Kaip rodo epidemiologinės situacijos duomenys, bendras suminis sergamumo COVID-19 liga, gripu ir ūmiomis viršutinių kvepavimo takų infekcijomis rodiklis Lietuvoje pastaruoju metu išaugo. Todėl ministerija toliau rekomenduoja visiems gyventojams, jaučiantiems COVID-19 ligai būdingus simptomus, atlikti testą ligos nustatymui. Tokiu atveju taip pat patariama likti namuose ar kreiptis į gydymo įstaigą. Jonavos kultūros centras kviečia į prestižinės premijos įteikimo ceremoniją. Labadiena. Visus jonaviečius ir miesto svečius lapkričio 9 dieną 18 valandą kviečiame į kultūros centrų premijos įteikimo ceremoniją. Kaip žinia, Jonavos kultūros centras gavo prestižinę premiją už vietos ar regiono kultūrinio identiteto, tautinės savimonės stiprinimą ir istorinės atminties aktualizavimą. Tai šitame labai gražiame koncerte mes parodysime savo Jonavos kultūros centro kolektyvų įvairiapusiškumą. Parodysime tai, kokia mes esame. Prisimename savo šaknis, bet nepamirštame ir dabarties, bei taip pateikiame šiuolaikiškai. Tai labai kviečiu lapkričio 9 dieną 18 valandą užsukti į kultūros centrą, į didžiąją salę, kur vyks kultūros centrų premijos įteikimo ceremoniją. Na, daugiau informacijos apie renginius galite rasti www.jkc.lt arba socialiniuose tinkluose. Toliau sinoptikų pranešimai, kokių orų tikėtis trečiadienį. Trečiadienio naktį debesuota, vyraus rūkas, vėjas šiaurės rytų, rytų. Temperatūra svyruos nuo 5 iki 7 laipsnių šilumos. Diena apniukė, vėjas šiaurės rytų, šils nuo 6 iki 8 laipsnių. Šiandien atsisveikinu su jumis, gero vakaro ir iki rytojaus.